Mūsiškiai kuria laužą. Prisimenu, kaip prieš metus laiko buvome pas Vytą Merkį. Vyrai prie laužo vaidino, deklamavo, dainavo. Vakar 3 traukėme į Mislinčiaus bunkerį. Kiti lieka prie laužo. Jie čia ir miegos. Truputį šaltoka, bet ant eglių šakų jiems bus neblogai. Tai žiūrėk, stovyklos įkūrimas. Galim uždėti. Žiūrėkšt. Laužą rašim. Irgi dan. Dan, šitas beveik. Jungčių suleidimas, šitą juda, jungčių pjovimas. Čia taškas, deginimas nepradėtas. Suleidimas, kampuočių leidimas, dandas kasimas, bezinambas, dažmas, šitie greitai. Gerai, stop dabar. Judam po truputį. Nu, tai normaliai judam, viskas gerai. Panikos nėra, bet vis tiek įdomu, žinai, kad niekas nepatinka. Akyse ir veiduos, ir žemės jie tėvų neįsprindžio niekam. Tai pasiilgau gyvenimo, ramaus, pilno, o čia? Čia negali būti jokios apatijos, jokių svajonių, bet kova. Kova kasdien žiauresnė, slaptesnė. Čia negalima svajoti, nes žūsi. Būk gudrus, atidus, budrus ir klastingas. Tada gyvensi. Būtų gerai, kad taip užsimirštum, bet aš taip negaliu. Ar sninga lyja naktį dieną, ar šalčiai kausto mus, žinau aš ginklo rūšį vieną, kiekvienas čia ramus. Iš viso, argi mes gyvenam? Viskas vyksta kaip sapne, baisiam sapne. Jo, dienoraštį taip dar reikia pasimti. Teisingai vandens atsigert, kad dehidracija neužpultų biškį dar kokį. Galime eiti, ar ne? Nu, patogiai viską pasiėmiau. Gerai, bet tada einam prie dienoraščių. 91 rudenį pavyko patekti į buvusį Lietuvos komunistų partijos archyvą, partinį archyvą. Ir ten buvo toks Baranausko vadinamas fondas, tai ten jie propagandiniais tikslais iš MGB atsineždavo dokumentų kopijų, kartais ir autentiškų dokumentų, kad išleisti antipartizanišką literatūrą, ten smerkiantį buržuazinius nacionalistus ir taip toliau. Tokių knygų buvo prileista daug, netgi serija buvo tokia, vadinosi Faktai kaltina. Tenais aš radau verstą į rusų kalbą, berods netgi buvo fragmentus iš dzūkų dienoraščių. Wow! Bet ir viskas, labai nedaug. Kai mūsų valstybė perėmė MGB pastatą ir archyvus, pavyksta patekti į tą pastatą, buvo vienas iš tų pirmų turbūt istorikų, kartu su Dalia Kuodyte. Ir čia, nagrinėjant Dainavos apygardos partizanų štabo vadovybės agentūrinę bylą, gale voke ištraukiu tos mašinraščius. Imi voką, kaip aš įsivaizduoju, išsiimi iš voko tą dienoraščio atspausdintą versiją. Ir tas suvokimas, kada atėjo tau, ką tu turi rankose. Tai tas atradimo džiaugsmas buvo be galo didelis, nes nebuvau tikras, ar išliko. Buvo tiesiog, tai buvo laiminga diena. Nu, aš įsivaizduoju tą emociją, suradus tokį dalyką, man tai stogą nurautų turbūt, žinai. Tai, žinau, buvo įspūdinga. Mes kalbam apie įklyje apskritai, įklyje spręsti dailininkį. Mes dedam įklyje, nededam įklyje. Bet ir dėl nuotraukų kokybės. Ir dėl nuotraukų kokybės. Ir su uniformom išsirikiavę vienaip, o čia vyrai. Bet nesusiliejus.
Aš rašau klaustukas dėl kokybės. Elementariai. Pliusą, klaustuką ir rezervas aš rašau savo. Jo, šiaip jinai tokia rezervuojam. Neblogai. Grįžtu prie to. Žinai, kodėl šitas labai svarbu yra? Tai jo rašysenos labai puikus pavyzdys yra ir parašas jo yra gražus. Kurie buvo. CV pridėta. Tai jo autobiografija rašyta, kurie čia metai. Paskaitykit, ką rašo. 46. Valiukevičio Lionginas, sūnaus Kostų gyvenančio Kaunas, Gardino 29, gimiau 25 sausio 1 Alytaus mieste. Amatininko šeimoje, baigęs Alytaus pradžios mokyklą, įstojau į Alytaus valstybinę gimnaziją. Gimnaziją baigiau kem 2, tais pačiais metais įstojau į VVDU medicinos fakultetą, medicinos skyrių. Tačiau kem 3 kovo mėnesį vokiečių okupaciniai valdžiai universitetą uždarius, studijas turėjau nutraukti. Iki Raudonosios armijos išlaisvinimo gyvenau pas tėvus Alytuje ir bandžiau mokslą tęsti būdamas namie. Kem 4 metais žuvus tėvui nuo vokiečių artilerijos turėjau likti namie ir rūpintis namiškių išlaikymu. Nuo kem 5 iki kem 6 gegužės mėnesio 1 dienos dirbau Alytaus sveikatos skyriuje. Vokiečių okupacijos metu jokiomis partijoms bei organizacijoms nepriklausiau. Baliukevičius, kem 6 metų kovo 19. Liongino. Taip, ir man kontekstas visiškai neaiškus. 46. Tai reiškia, jisai tik grįžęs į Lietuvą. Tik grįžęs, jisai bando kažkaip... Kažkur kažką. Matai, netgi rašo, nuo kem 5 iki kem 6 dirbau Alytaus sveikatos skyriuje. Blefuoja. Visiškai blefuoja. Jisai blefuoja ir gal su kuo nors susitarė su pažįstamu, kad išduos jam... Jeigu ką, uždėt. Jam reikėjo Čia dažnai, kad dokumento. Kur rado... Vėlgi, kem 4 žuvus tėvui turėjau likti namie ir rūpintis namiškių išlaikymu, kai jisai buvo ten fronte. Ką aš čia rašau dabar, atsigaminsiu. Kai bėglių grįžti į namus Alytuje buvo pernelyg rizikingas, sovietinis saugumas jau nekartą tardė šeimos narius. Tai reiškia, aš jau tą buvau išsiaiškinęs iš giminaičių šeimos narius ir domėjausi Liongino buvimo vietą. Tai reiškia, jisai staigiai susiveikė Alytuje, ką jam reikėjo ir išvažiavo į Kauną, nes Kaune buvo kaip ir saugiau Alytus Alytumi. Tęsti ir ištirti Kaune toks planas buvo, nepavyko. Rizikavo, bet nepavyko ir matyti Alytų grįžti negalėjau, tada svarstė matyti pasitraukimą į vakarus variantus ir visgi nusprendė išeiti į mišką. O kodėl sakai, Alytų grįžti negalėjau? Kad dokumentai tvarkingi? Palauk. Jeigu tu jau negalėjau nežinoti alytiškiai, kaimynai, artimieji ir visi kiti, kad jisai į Plechavičiukus, tu aišku negalėjau nežinoti. Ir greičiausiai NKVD tą irgi informaciją žinau. Bet kokiu atveju jį būtų labai rimtai pakabinę, tai klausimas, ar iš karto būtų uždarę, ar būtų verbavę. Iš karto būtų uždarę, iš karto kem 5 būtų gavęs 10 metų. 45 taip. Būtų gavęs 10 metų lagerio, kaip nėra kas veikti. Galbūt klausimas pabaigoje, gal rudenį išėjo partizanus. Čia ant tos lenkščių. Vis tiek aiškus laikotarpis, dienom mes nebesiaiškinsim turbūt, bet... Rugpjūtis, rugsėjas. Ko gero tai yra daugiausiai tiražų jau šiais laikais turėjęs leidinys. Taip, mes turim 7 leidimus. Dabar paskutinis tiražas, kuris yra iš naujo sumaketuotas, visai kitaip pateiktas. Skirtas šimtmečiui. Gimimo šimtmečiui ir žūties 75 metų sukakčiai. Knyga, kuri turi būti kiekvieno namuose. Dzūką išskiria jo literatūrinis palikimas, jo liudijimas, jo testamentas, taip galima vadinti dienoraštį, kuriame atskleidžiama iš tikrųjų partizanų kovos esmė. Tai yra manifestas, kodėl partizanai tiek metų ir su tokiu pasiaukojimu gebėjo priešintis. Kad ir kaip jisai skaudžiai išgyvena, sakykim, savo šeimos tragediją, kad dėl to, kad jisai išėjo į partizanų gretas, buvo ištremta
jo motina ir dėdė. Galų galiai jisai su dideliu nerimu ir suvokimu, kuo tai gali baigtis, įtraukia ir brolį į partizanų gretas, priima jį. Jam šita kova yra šventa. Kas būtų, jeigu niekas nenorėtų pasiaukoti? Kas būtų iš tokios laisvės, jeigu ji būtų gaunama be kruvinų aukų? Tada niekas nemokėtų jos vertinti ir ginti. Kas pagaliau užgrūdintų tautą, jos valią ir kas sudarytų tautos charakterį? Ši kova bus skaudi pamoka ateičiai. Iš jos reikės daug pasimokyti. Ši kova mums rodo, ką lietuvis turi ir ko jam dar trūksta, kas yra ugdytina ir kas šalintina. Aš per daug į ginčius nesikišu, bet daugiau klausau, nes šiuo klausimu pradėjęs kalbėti, imu karščiuotis. Visa ši kova, visos tos skaudžios aukos taip saugo su mano širdies skaidulomis ir tas, kuris bando tą kovą niekinti ar bent kiek mažinti jos reikšmę, kelia pyktį ir įniršimą. Bekalbant, Audrūnas pastebi plentų važiuojant sunkvežimiu su kariuomenė. Abu žiūrim į plentą. Apie 150 metrų nuo mūsų plento važiuoja nenutrūkstama virtinė sunkvežimių. Pirmutiniuose sėdi mongolai su baltais apsiaustais. Pašaukiu guobą. Mašinos vis juda per 50 metrų atstumu viena nuo kitos. 8, 9, 12, visos pilnos mongolų. Kurgi jie važiuoja, staiga pagalvoju aš. Mūsų dėmesį patraukia 2 šarvuotos mašinos riedančios kolonos viduryje. Po to vėl sunkvežimiai. Mane apima nerimas. Jeigu šitie sunkvežimiai važiuoja, tai tik ant mūsų galvų. Mums arba šilams. Bet ne, jokių būdų ne šilams. Tai mūsų, Kalesninkų miškui. Bet čia mes turim tą aprašymą, reiškia, pagal sniego brydės, kada dzūkas ateina. Taip. Turim tą tokį, kur yra vienas žiedas, kur antras, kur trečias. Jo, jis 13. 13 kovo, tai čia gaunasi beveik po savaitės. Bet vis tiek buvo kraupus vaizdas, tas dar niekas čia nebuvo buvęs realiai. Sakant, apokaliptinis vaizdelis toks. Pirmas įspūdis ir yra dzūko dienorašte aprašytas. Tai būtent jis pirmas liudininkas. Štai ir toji vieta, kur buvo žaibo bunkeris. Dabar juoduoja duobė ir aplink suverstos smėlio krūvos. Ieškom kraujo pėdsakų. Galbūt rasim tą vietą, kur išsiveržė iš bunkerio kovojo mūsiškiai. Rusai patys pasakoja, jog čia buvę smarkiai gintasi. Tyrinėjom žemę, bet naktį kraujo pėdsakų negalim rasti. Kulkų nukapotos pušelės liudijo, jog čia virė kautynės. Paskutinės, garbingos ir mirtį atnešusios mūsų drąsiajam žaibui kautynės. Jie buvo užsiminavę prieigas bunkerio, taip? Patį bunkerio viršų užminavę prieš tankį. Patį dangtį. Jo. Dangtį. Ir tas bunkeris ištaškytas buvo gabalai, viskas iš... Nes tai dzūkas mini, kad suverstos smėlio krūvos nuo sprogimų. Tai ir plius yra minima ne vieno liudininko, kad tą sprogimą ir netgi dūmų stulpą matė aplinkiniai kaimai, o sprogimą girdėjo ten net už 5 kilometrų į Daugų pusę. Mes žinom, kad dvi nuotraukos yra nesudarkytų kūnų. Ir dzūkas mini, kad žaibas veržėsi.
kad jam liudininkai esą sakė, kad žaibas veržėsi, kitas dar variantas, kad žaibas su šermukšniu veržėsi. Bunkerio lentos apdegusios ir išdraskytos. Tikras karžygiškumas. Žuvo patys, kas tik bunkeryje buvo. Ant keliuko vedančio į bunkerį guli kažkoks skuduras. Pakeliam, tai antklodės gabalas, visas permirkęs krauju ir apdegęs. Toliau matyti sulankstyti ir sušaudyti bidonai, kuriuose buvo laikomas vanduo. Bidonai pajuodė nuo ugnies ir dūmų. Visur valkiojosi popiergaliai. Vaizdas nykus. Mėnulio šviesa ir medžių šešėliai jį daro dar nykesnį. Dūmų stulpas matęs ir sprogimas girdėjosi už 5 kilometrų, tai tie, kas buvo viduj bunkerį, ta visa sprogimo bangai, sudarkyti juos turėjo kapitališkai, tuos kas buvo lygiai. Dar vienas minimas dalykas yra, aiškiai minimas, kad prie bunkerio atsarginio išėjimo buvęs medis. Aiškiai senas, palinkęs medis ir tas išėjimas buvo prie to medžio. Ir galėjo jo iš karto nepastebėti. Galėjo. Medį, čia yra kelmas. Aš kalbėjau su miškininku, profesionalu. Aš sakau, ar gali būti tas medis šitas atsiminti. Va šitas medis. Sako, turėtų, kaip ir jis būtų sveikas buvęs tuo metu ir jau augti. Nes tas kelmas jau buvo prieš 10 metų, jau buvo supuvęs kelmas. Va čia. Dabar mes čia turim akivaizdžiai landą. Taip. Čia manau, kad net plika akim matosi. Tas bunkeris turėjo 2 angas. Tai va čia tokia kaip ir versija, jeigu žaibas, klausimas, ar jis spėjo pasipriešinti ar nespėjo. Tokiu atveju taip. Jeigu yra atsarginis išėjimas, tam jis ir padarytas pasitraukimui, tada ta versija apie didesnį pasipriešinimą be abejo jinai yra tinkama visiškai. Dūšė norėtų šitos versijos, taip, kad jis būtų pasipriešinęs. Kažkaip tai norisi. Jinai čia yra užrašyta kažkur tai, bet dar neperskaityti. Jo. Žiūri pasilenkęs į duobės gilumą, tyrinėjo akimis bunkerio angas ir stengiuosi įsivaizduoti, kaip vyko ši baisioji tragedija. Ir aš rodos matau tave žaibę svaidantį pro bunkerio angas granatas. Tu paskutinį kartą nurodai vyrams, ką reikia daryti. Tai tu buvai tas, kuris išsiveržė į viršų su pragaru ir kovėsi. Koks baisus turėjai būti savo priešams. Žaibė, brangus žaibeli, tavęs jau nėra. Einam prie savojo bunkerio, esančio per kilometrą nuo žaibo bunkerio. Tamsi ir lietinga rudens naktis, o mes nešini visokiais kraustuliukais klampuojam skylėtais batais po purvą. Jeigu šitas vargas manęs nepražudys, turėsiu iš jo daug naudos. Na, bet tai tik smulkmena, kad tik sektųsi toliau. Darbo jėgos turim. Šiandien pamiškėje visur pasalavo rusai. Matyt bijosi, kad spalio švenčių nesutrukdytų. Kad tas bunkeris buvo iškastas rudenį, 48 metų apie lapkričio mėnesį. Tai čia bene emociškai labiausiai pakrauta ir tokia reikšmingiausia dalis. Ir bene didžiausia dalis to dienoraščio yra parašyta būtent šitame bunkeryje, kada dzūkas rezidavo. Visa žiema ir pavasario pirmos dienos. Nuo jo įrengimo iki tos išdavystės garsiosios. Šį bunkerį kasiau ir aš maždaug prieš 1,5 metų. Dabar iš jo pasidarė tikra uola. Sienos apipuvusios ir supelyje popieriai nusiplėšinėja. Perkūniškai šalta. Kojos visiškai peršlapusios. Bunkeryje spingsi žibalinė lempa, kuri nepaprastai rūksta. Visos bunkerio lubos nuo dūmų pajuodusios. Sakytum, tikras karceris. Bunkerėlis nedidelis, o gyvenom jame 7. Vietos nėra nei apsisukti. Pilna purvų ir blusų. Blusos kelias dienas neleido man užmigti. Paskui apsipratau, nuovargis nugalėjo ir miegojau kaip užmuštas. Buvo nepaprastai tvanku, kaip tikram pragare.
Va, puodelio rankina rudos emalės, rankenėlė, vadinasi, kažkur ir puodas buvo. Gal paimtas, o gal bunkerio viduj. Įspūdis, kad juodųjų neįta. Nemanau, kad jie žinot. Šiuo atveju yra užduotis juos aplenkti, pasidaryti demetalizaciją, susirinkti informaciją. Ir jeigu žiūrėti į tolimesnę perspektyvą iki bunkerio tyrimų, šiaip tai bunkerio tyrimai yra toks dalykas, problematinis. Iš vienos pusės kaip ir norisi ištirti, iš kitos pusės nėra ten ko lysti. Yra čia niuansų įvairių, žinai. Jeigu žinom, kad palaikai gali būti, tada kitas dalykas. Pavyzdžiui, šitam užrašyta ta istorija, tai vėlgi neatsakytas tas klausimas, kaip čia tas kariūnas buvo nužudytas. Tai. Ir pradedam nuo bunkerio. Žiūrėsim, kas ten bus. Eimantas nusims. Prašluosime dar kokią teritoriją artimiausią aplinką ir turbūt važiuosim į antrą vietą. Krausimės. Kur? Va, sėdi va. Kažkaip labai ant šito šlaito daug buvo. Linai, praeik visą va šitą. Jo, tai aš noriu čia, kaip sakoma, nustatyti ten, kur jau baigėsi. Bet gerai. Apie šitą vietą maždaug baigėsi, bet išlaitą. Gerai. Bandyk. Yra. Yra? Gerai. Ir čia, reiškia, ir labiau net ir į viršum buvo. Tai daug prišaudyta. Jau kiek mes jau jų turim dabar? Va? 6 gal, man rodos? 6, tai jau link apkabos einama. Kitoks variantas. Ai, šitas, tai čia... Vakar žaibas atnešė elektrinį kapsulį. Padėsim viršų vieną pėstininkų skeveldrinę miną. Tuo atveju, jei Rusija užtiktų bunkerį miną, būtų galima susprogdinti iš vidaus baterijų pagalbą. Matai. O, grafitas, baterkė. O tai kodėl nusipė? Žiūrėsim, gal tas šerdis yra. Čia jo šerdis. Tai čia jau turėsim turbūt 2 apkabas. Panašiai daug buvo iššauta. Nu, būtų įdomu pažiūrėti 1 ar 2 ginklais. Greičiausiai, kad bus iš kelių ginklų. Iš jo išlėkė kulkos žudikės. Poeto kulkos. Garbiniuotasis poetas Kapsas neapsisprendžia likti pas mus. Jis galvoja ir galvoja, bet prieina prie to paties punkto. Pas mus jokių būdų nelikti. Kiekvienam brangus savas kailis. Retas iš mūsų intelektualų gali pasiryžti už tėvynės laisvės idėją mirti. Sumiesčionėjo jie kažkaip, susmulkėjo. Jie sutiktų geriau apspjauti dabar tėvynę, o paskui už tai atgailauti, kad tik dabar nežūtų. Toks vaizdas gal, kai čia nebuvo pataikiusi į kažką, tai jinai kaip įsmigo į žemę. Atskridusi. Ja. Bet jinai čia, tai kaip ir kažkokia korozija, ar čia jos deformacija yra? Korozija. Bet matai, jinai kaip panašus į tą. Sako, kad atskrido nuo bunkerio, ne į bunkerį. Nu, tai logiškai, tiek, kiek mes čia žinom iš knygučių, tai kaip ir neturėtų čia jos būti, va, šitoj vietoj. Tai teoriškai taip. Bet mes nežinom, kiek buvo iš viso čia kokių nors pašaudimų. Tuo labiau, kad apie šitą atvejį tie šaltiniai yra gana riboti. Realiai tik tai dzūko apsilankimas
Jis kada savo dienoraštį rašo, aplanko šitą bunkerį, reiškia, jam kyla įtarimas, kad čia kažkas gali būti netvarkoje, kad čia Kubilinskas gali būti prikišęs nagus paprašyti. Nes jis įsivaizdavo iš pradžių, kad Kubilinskas žuvo čia, kartu su kariūnu. Bunkeris buvo visiškai neapsuptas. Lubos įsmukusios į vidų, aišku, kad bunkerį išsprogdino patys rusai. Iššokau vidun ir kapstausi po lentgalius, tikėdamasis rasti dokumentų skiautelių ar šiaip kokių mūsų įrankių liekanų. Deja, visiškai nieko nerandu. Aiškus išdavimas ir lygiai toks pat, kaip minėjo vieversys. Bunkerio sienos sukapotos mūsų paliktų minų šratų. Tai padaryta turbūt pačių mongolų mums apgauti, kad atrodytų, jog visi trys – kariūnas, Kapsas, Vilnis – susisprogdinę patys. Paskui kažkas pasakė jam, kad kažkoks su švarku ėjo Alytaus link. Jį sutapatino su Kubilinsku ir tada ir gimė ta visa versija, kad išdavikas yra rašytojas, menininkas Kostas Kubilinskas. Tengi figūruoja kaip Skinkys. Taip. Skinkys dar. Jis paskui kažkaip, kai neišgarsėjo sovietmečių, netapo irgi rašytojo. Sovietinių rašytojo ir jis tada kaip ir antram plane toks pasilieka. Čia kaip pagrindinis Kubilinskas herojus pasilieka kabutės. Kubilinsko foto su Skinkiu. Žinoma, galėjo būti ir kitaip. Bet kaip ten bebūtų, progą savo išdavystėj pradėti jie surado labai gerą. Miegantį kariūną nušovė, Kapsas ir Vilnis kuo greičiausiai išdūmė Alytaus link. Kaip tik žmonės matė juos bėgant. Štai kodėl mašinos važiavo taip vėlai, apie 1 valandą vidurio Europos laiku. Štai kodėl rusai taip skubėjo ir apsupo tik tą miško dalelę, kur buvo mūsų bunkeriai. Štai kodėl neradom jokių dokumentų likučių, nes rusai ramiausiai bunkerį iškraustė, o paskui naktį mūsų minomis išsprogdino. Su žūtim, kažin ar susiję, nebent su įvykiais po žūties, kai pradėjo. Ringės gabalas susprogęs, sulūžęs. Vadinasi, buvo krosnis bunkeryje. Gandai, kad buvo užmušti 7-8 partizanai, buvo paleisti pačių MGBistų, norint mūsų klaidinti. Tokiu būdu mūsų bunkeryje žuvo tik kariūnas. Gerai, o Dzūkas šitam kontekste? Aišku, jeigu jisai būtų neišėjęs iš vakaro iš bunkerio, galbūt to nieko nebūtų ir įvykę. Nes, tarkim, Kubilinskui, kuris nebuvo karo žmogus, Būtų sudėtingiau, nors aišku, treniravosi ten pas KGBistus. Nes, tu vis tiek paimk Labėnas rytų fronte kariavęs. Dzūkas irgi kariškis. Iš esmės praėjęs karo veiksmus. Ir ne poetui vienam ar dviem prieš tokius žmonės eiti. Tai tik tai šitaip, nes buvo tų galimybių, aišku, ir daugiau tų partizanų buvo, bet prieš 3 nešoks. Taip. Nešoks, prieš 4 nešoks. O Dzūkas kur išėjo? Ar tiesiog? Va. Ten buvo su tam tikrų tikslu ir kiek aš dabar atsimenu, mes galime pasikelti dienoraštį Dzūko, tai ten vienas iš tikslų buvo, kad ir popierius būtų galutinai atnešti kažkokių priemonių, kažkokių reikalų, ne šiaip sau išėjo. Taip. Ir po to Dzūkui vėl pasisekė, po jau rudenį tą patį. Šitam pačiam miške. Tai čia su Pypliu jau tada? Čia jau su Pypliu buvo, kada jau Dzūkas buvo jau apygardos vadas. Čia turėjo būti Dzūko žuvimo vieta šiame miške. Yra labai įdomus dienoraštį gabaliukas. Tada Dzūkas šitą bunkerį kasė. Iškasam, uždedam lubas, užpilam žemėm.
Mūsiškiai bunkerio vidų šiek tiek aptvarkė. Vakar naktį galutinai užbaigėm bunkerio įrengimą. Su mūsų staliorystė išėjo tikri kuriozai. Stalą darėm keturkampį, o išėjo kažkoks daugiakampis su įvairiausiam išpjovom. Labai nesisekė matuoti, vis per ilgas lentas atpjaudavom. Taip ir pjovėm po 2 kartus. Rugsėjo 22-23 dieną šitas bunkeris buvo tuščias. Tai yra kaip Dainavos apygardos vadavietė, o Lionginas Baliukevičius Dzūkas, tuo metu jau ėjęs Dainavos apygardos vado pareigas, jas ir vykdė, o jo pareigose buvo inspektavimas Dainavos apygardos partizanų dalinių. Ir jisai be abejo nesėdėjo bunkerį, nesėdėjo štabe, o buvo išėjęs inspektuoti. Ir tuo metu pro šalį ėjo iš vienos paskirties vietos į kitą jau iš vakarų grįžęs Kazimieras Piplys Mažytis kartu su Juozu Makarevičium Žilvičiu ir jiems tiesiog reikėjo dienos gale pernakvoti, praleisti naktį ir jie apsistojo šitam bunkerį. Sutapimas tas, kad bunkeris buvo išduotas ir tą naktį šturmuotas MGB. Bet šturmo metu jie ėjo imti Dainavos apygardos bunkerį ir konkrečiai likviduoti arba suimti arba nukauti Lionginą Baliukevičių Dzūką. O čia buvo kiti kovotojai – Piplys ir Makarevičius. Ir prasidėjus kautynėms buvo nemažas pasipriešinimas, kaip ten tas vyko mūšis, rekonstruoti šiuo momentu kol kas dar sudėtinga. Bet faktas, kad jie žuvo. Čia yra kažkoks signalas stipresnis, kažkoks didesnis daiktas. Granatos liežuvėlis vienas. Granatos liežuvėlis 2. Čia vėl granatos liežuvėlis, bet jisai yra perlūžęs nuo korozijos. Granatos žiedas. Dar vienas žiedas. Taip. Ir ką mes tada dar turim? Mosino visas šovinys. Nešautas, ane? Man atrodo, kad nešautas jisai. Mosinas. Ne, šitas yra. Ir kas įdomiausia, kad TT šoviniai buvo naudoti artimoj bunkerio aplinkoj, archeologų duomenimis, o Mosinas jisai iš galinės linijos. Va, mes turim tūtas, kur iššauta. Būtų kaip ir logiška, tai bunkerio apsupimas, o partizanai patys gynėsi, galbūt tai jau PPŠ naudojo gal. Apie partizanų gynybą mes galėtumėm pasakyti jau atlikę detaliuosius bunkerio tyrimus. Išvalę bunkerio dugną ir tai, jeigu jie kuo gynėsi, tai įsivaizduok situaciją, jie per dangtį. Viskas. Dangtis, tai yra landa iš bunkerių, juos apriboja visas kautynės. Ką jie galėjo daryti? Atsidaryti dangtį ir mesti granatas. Tai čia va tos granatos ir yra? Ne. Granatos bus, kadangi granatų liežuvėliai rasti aplink bunkerį, yra granatos jau MGB. Jų granatų, jeigu jie metė granatas, logiškai jų liežuvėliai ir žiedai turėtų būti bunkerio dugne. Čia bus, matyt, bandymai sprogdinti bunkerį, mesti į bunkerį, į skylę. Apsidraudimas, bet koks apsidraudimas, ar jie galėjo jau būti ir nebesipriešinti, bet kontrolinė granata, nes kažkam reikia įlysti ir ištraukti lavonus. Ir va tada, jeigu kalbam apie lysti ištraukti lavonus, mes turim suradę panašu, kad sintetinės medžiagos gabalą su visų mazgu. Paprasčiausia versija galėjo būti panaudota lavonų iš bunkerio ištraukimui. Visas mazgas ir visa kilpa mes turim. Prieš saulę blizgavo, taip tikrai sintetika gali būti. Dzūkui galima sakyti, kad sekėsi, čia labai įdomus atvejis. 2 kartus jam pavyko prieš pat šturmuojant apygardos vadavietę kažkaip iš jos dingti, lyg tai atsitiktinumo būdu. O paradoksas tas, kad žuvimo vietoj Dzūko, jis kaip tik atėjo, jo ten neturėjo būti, bet jis atėjo iš vakaro, tai teko žinoti. Tiesiog dar nebuvo laikas.
49 metų pavasarį ir rudenį žūtiniam. O 50 tai. Tai mes galim kalbėti apie 50 metų birželį. Tai yra bunkeris Žaliamiški. Su bendražygiais jisai atėjo iš vakaro ir kitą dieną turėjo iškeliauti. Praktiškai vienai nakčiai pernakvoti. Taip. Baurukų juokais pasakiau, su Dievu, galbūt jau nepasimatysim niekados. Aš prisimenu tuos savo žodžius ir dabar. Tai žinoma nieko ypatingo. Dažnai juokaudami vienas kitam tai pasakom, tačiau ar nekeistas mūsų likimas? Toks lengvas, pasakei ir įvyko. Zukas kaip apygardos vadas vizitavo dalinius ir buvo suplanuota apsilankymas Šarūno rinktinėje. Jis turėjo susitikti su rinktinės vadu Juozu Gegužiu Diemedžiu. Ir Gegužis Diemedis pavedė savo kovotojams įrengti bunkerį, kur galėtų atvykęs apygardos vadas apsistoti. Tai mes galime sakyti, kad prasmė bunkerio įkūrimo buvo būtent konspiracija. Bunkeris įrengtas šviežiai, jo žino labai mažai kas ir mažesnė išdavystės tikimybė. O gavosi iš tos konspiracijos visiškai atvirkščiai. Vos tik įrengus bunkerį, iš karto MGB gavo informaciją apie jo įrengimo vietą. Partizanas Aidas, kuris ką tik buvo pasiųstas į partizanų gretas su konkrečia užduotimi, kaip kažkada ir Kubilinskas, gavo pavedimą operatyviai pranešti, kai apygardos vadas atvyks ir apsistos, kas ir buvo padaryta. Vienumoje aš dažnai galvoju apie žuvusius. Viešpatie mano, kiek jų daug. Mūsų tėvynė tokia maža, o žuvę be mažų išimčių geriausiai vyrai. Jauni, kupini pasiryžimo, drąsūs. Kaip bus reikalinga Lietuva jų ateityje. Ir širdį kartais tai pradeda skaudėti, jog į ateitį imu žiūrėti taip pesimistiškai, jog pradedu nieko netikėti. Žinoma, manyje to niekas nepastebi, viskas lieka viduje giliai paslėpta. Štai tik per vieną mėnesį apygardoje žuvo apie 50 vyrų. Jokie komentarai čia nereikalingi. Kas bent truputį apie tai pagalvoja, tam plaukai ant galvos šiaušiasi. Ir dėl to aš visai nenoriu kalbėti apie tokius dalykus. Geriausia visiškai nieko negalvoti. Turi savo darbą, žinai savo tikslą ir dirbk. Kovok tol, kol išmuš ir tau valanda. Jeigu bus lemta, liksi gyvas ir sulauksi laisvės dienų. Jeigu ne, pasimatysim visi anapus. Aidas nukauna viršuje budintį partizanų sargybinį, švedrį. Partizanai pajunta, kad jie yra užspęsti, dar bando veržtis. Bet toj situacijoje aš manau, kad tiesiog suprato, kad tai yra beviltiška ir gyvi priešų rankas nepasidavė. Kasgi tu esi, mano tėvynė? Kodėl tavo vaikai tokie keisti, tokie savotiškai užsispyrę? Iš kur toji didelė pasipriešinimo jėga teka? Aš jaučiu, jog aš savo kraštą pamilstu vis labiau ir labiau. Jeigu man šiandien kas pasiūlytų laisvę Amerikoje, aš neišvažiuočiau. Geriau žūti čia garbingai kovojant, negu rankas sudėjus laukti kažko iš kažkur nukrintant. Pagaliau mūsų kraujas nenueis veltui. Mes turėsime teisę visiems žiūrėti tiesiai į akis, nes mes savo tėvynės neapleidom. Na ir kasgi mus nugalės, jei mes mirti nebijom, jeigu mes nugalėjome ir mirtį. Jeigu visus įvardinant,
Čia žuvusius, tai be Dzūko apygardos vado adjutantas Augustinas Bubrauskas Radvila, Šaulių rinktinės Juozapavičiaus tėvynijos vadas Antanas Vailienė Špokas ir Švedrys, jauniausias dzūkas. Leipalingio valsčiuje apie 200 partizanų žuvo ar buvo nužudyta. Greičiausiai ne visi jie buvo atvežti į Leipalingio NKVD poskyri, bet didžioji dalis turėjo būti atvežti čia. Galiausiai jie šitam plote ir buvo užkasinėjami. Nėra rašytinių šaltinių kažkokių dokumentų, kad būtent čia užkasinėta. Tai buvo slepiama tas užkasinėjimo faktas, bet vietinių žmonių prisiminimuose, liudijimuose tai yra išlikę ir labai didelis plotas, kurį reikia patikrinti. Ir kol kas užkasimų vietų nesam radę, bet tyrimai dar tęsiasi. Kiekvienas tas neradimas, tuščia duobė nuvilia, bet iš tiesų tai mus artina prie palaikų suradimo, nes mes vis mažinam plotą, kuriame palaikų nėra. Toks yra sutapimas. Man kai buvo 17 metų, vienas Seimo narys man padovanojo knygą, kuri buvo Liongino Baliukevičiaus Dzūko dienoraštis. Ir tai buvo mano pirma partizaninė literatūra. Tai yra tikrai tas asmeninis motyvas, asmeninis noras rasti dzūko palaikus ir jeigu pasiseks, bus toks gražus susiejimas su mano domėjimosi partizaninio karo tema pradžia. Aš pats esu karys savanoris ir kiekvienas partizanas iš tos pusės žiūrint yra lygiavertiškai svarbus man kaip kariui savanoriui. Ir tyrimai nėra tik šiais metais vykdomi, jie bus tęsiami ir kitais metais ir vis stumsimės į priekį. Ir tai galima sakyti yra faktas, kad palaikai bus surasti. Kai mes pradėjom kurt Brolius, kai tas albumas įvyko, tai buvo visiškai aišku, kad tai kalbam apie tokius dalykus, kurie yra plačiau negu muzika ir absoliučiai išeina iš paprasto muzikinio albumo rėmų. Aš nekariaučiau, jei ne tos skyrios, jei ne tie paukščiai, kraujo neliečiau, jei nemylėčiau, jeigu tėvų ir vaikų neturėčiau, jeigu su protėviais aš nebendraučiau, jei prie jų Rokas visgi labiausiai į tai gilinosi. Tą dienoraštį jisai skaitė ir jam labai aiškiai susistatė tie svarbiausi momentai partizaninio gyvenimo. Ir taip aiškiai, gražiai aprašyti. Ir žinoma, į rankas ir aš paėmiau tą dienoraštį ir pradėjau skaityti. Mažai apskritai žinojau anksčiau apie tą temą ir tas, jų ta kasdienybė ir jų vizijos ir idėjos partizanų ir dzūko jautrus pasakojimas labai paveikė. Kodėl apskritai pradėjom tos Brolius kurti, nes tai buvo pirminė mintis, gal nebuvo tokia, jinai daug labai išgryninant, kad partizaninė tokia pirminė mintis, gal labiau buvo tokia apskritai, norėjosi padaryti tokį vyrišką tokio padainavimo. Tai aš pirminė tokia mintis buvo, po to aš jau atradau tus partizanus ir man labai tada gražiai viskas susijo. Ir tie visi šaltiniai, ir tas
dzūko dienoraštis, kurie tokie davė labai daug įkvėpimo ir viskas išsirutuliojo į konkrečias dainas. Pavyzdžiui, ten tie broliai Tvarai, tai konkrečiai iš dzūko dienoraščio. Vėjų dienos po speiguotų karų, joji vienas pasipuošia žaibu, vėjo pirštai užgesina žaizdas, nieks nemiršta. Kas bučiuoja žvaigždes, sesės išpina kasas, ilgesio nupiltas, geria sirpstančias rasas ir mėnulį šiltą. Žydi debesų takai, ašarom praminti, skrenda broliai Aitvarai, nugalėję mirtį. Buvom neseniai įrašę albumą Broliai, kai susilaukėm netikėto skambučio iš Algio Kašėtos, kuris pakvietė mus į žygį, sakė, bus nuostabus žygis, eisim Žaliamiškio kažkokiais takais su jaunimu, tai mus pakvietė, man atrodo, pagroti, kažką sakė, prie laužo, gal pagroti. Na ir mes su Aiste tada išsiruošėm į žygį, patiko mums tas žygis, dieną visą ėjom. Kai atėjom į tą vietą, kai radom tą bunkerį ir tą kažkada statytą nepriklausomybės pradžiai tą kryžių medinį, tai tas medinis kryžius buvo kaip tik nesenai jisai buvo supuvęs ir nugriuvęs. Ir kai tą radom, tai tada jau galvojau, kad reikia kažkaip tai įamžinti ir kažkokį, kaip ir naują paminklą kažkokį padaryti. Ir tuo pačiu metu dar buvome gavę kaip tik tai iš Juodaragio genties. Mes buvom apdovanoti už albumą Broliai Baltosios gimties premiją berods, ten gavom 1000 eurų ar kažkas tokio. Gal net litų dabar galvoju, o gal jau ir eurų, neatsimenu. Gal litų ar eurų. Žodžiu, gavom premiją ir galvom, šitą premiją prasminga būtų investuoti kaip tik į tą paminklą. Tai va taip ir susiradom skulptorių ir inicijam tą paminklo pastatymą. Tai sudėtingesnis buvo momentas, kai reikėjo patį paminklą pastatyti, prisimenu, nes ten įvažiuoti neįmanoma buvo, nebuvo dabar tai kelias yra padarytas, ten tada tai buvo toks šabakštynas tenai. Tai mano draugai, broliai šaunuoliai iš Daugų, broliai Ožalinskai, tai vienas, kuris kaip tik skulptorius buvo, kitas, aš nežinau, ką jis ten su traktoriu atvažiavo. Tai jie kažkaip tai sugebėjo ten tą akmenį nuvežti per tas šabakštynus, neužklimpę, tai ten pravalėm tos kelius, dar kažkokius ženklus statėm dar, nes supratom, kad tos vietos net ir žinant praktiškai neįmanoma atrasti, tai mes buvom dar kai statėm paminklą, tai tokios rodiklės sudėjom, kaip nueiti. Bet po to dabar žiūriu, kad tų rodiklių ten daug padaugėjo, ten atsirado dar šalia tų rodiklių dar kažkas pastatė antras rodiklės, trečias, ten daug pristatyta dabar jau. Baltos naktys, mūsų ginklai, rasotos akys ir bučiniai, nors ir kūnas išraižytas randais, nieks nežūna. Gimė būtai Tvarais, sesų plaukose žiedai, iš mėnulio pievos vėl liepsnoja aukurai ir vėl šypsos Dievas. Spindi žiežirbom šarvai, iš aušros nupinti, skrenda broliai Aitvarai,
nugalėję mirtį. Nugalėję mirtį. Trys, keturi dar vėl. Atsargiai blogo profyčių, niekada daug. 1, 2, 3. Start. 1, 2, 3. Nepaleidžiam. Gerai, gerai. 1, 2, 3. Lėtai. Paleidžiam, 1, 2, 3. Opa!